dar kelis straipsnius ir prijungsime juos prie meniu kitų punktų. Čia matome vieną punktą, vieną nuorodą. Einame į Article Manager, spaudžiam New, parašom kažkokį tekstą, tegu tai būna pirmas straipsnis, straipsnis be kategorijos, išsaugom, kuriam kitą straipsnį. Tekstą. Nekategorizuotas straipsnis. Ir saugo. Dabar prijungsime prie kitų dviejų meniu punktų. Meniu punktai, kuriami menius, meniu manager. Ir atsistojus ant meniu items piktogramos. Einame į meniu punktų, tą meniu, būtent tik tą meniu punktų redagavimo aplinką. Spaudžiam New, kuriame naują meniu punktą. Paspaudus atsidaro galimybės, ką mes galime prijungti prie meniu punktų. Spaudžiam Articles. Prijungsim straipsnį Article Layout, būtinai. Tegul meniu punktas vadinasi vienetas ir prijungiame straipsnį vienetas ir saugom. Dabar tas meniu, home meniu pradinis, turėsiu du punktus. Reiškia, pirmiausia sukūrime straipsnį, tik tai po to jie prijungiami prie nuorodų, meniu nuorodų. Kadangi prieš tai jau sukūrėm antrą straipsnį. Toje pačioje meniu kūrimo aplinkoje spaudžiu meniu. Kursim straipsnį. Meniu punktas vadinsis 2. Pasirenkam antrą straipsnį. Ir spaudžiam save. Turime tris meniu punktus ir straipsnių valdymo aplinkoje turime tris straipsnius. Pasižiūrim mūsų darbo rezultatus puslapyje atnaujindami jį ir matom tris punktai. Prijungta įvairi informacija.